nežinau, labai pašokį praktikas tiek, kad būtų kontekstė, kad tarkim sudominti žmogų. Tai atrodo, kad repetuoji, groji, ten kažką tai, kad ir koleris, bet vis tiek ten, nu, kad sudominti, nežinau, aš jums čia jaučiu nelabai įdomi ir kalbų tiesiog. Tai ką nors klausiu, gal man atsakymą. Tarkim, va, vis tiek, aš esu šalininkas asmeniškai tokio kolektyvinio grojimo daugiau. Aš asmeniškai. Nežinau, galbūt ir įdomu ten. Na, ir man Zaklavas patinka labai, gitaristas, girdėjot, aišku. O kur tai buvo? Su Osviu, prie Kleipulo. Prie Kleipulo. Nu, toks, nežinau, paprastai, va, patinka visi ten kažkaip, nu, angusas, va, atrodo, technologiškai atsirado begalė gitaristų, va, irgi buvo kažkada prieš daug metų, tie visi tokie, bet, va, koncertus pasižiūriu, vis tiek tas putimas nieko nepadėjo, nu, kažkaip, nežinau, ko žmonės eina vis tiek, o ten tokie, tarkim, padaryti, va, mindį noriu pasakyti, padaryti benam, pavyzdžiui, gitaristį, va, pavyzdžiui, benam programą yra klaikis, nu, nežinau, reikia labai kažką turėti, tai kažkaip, tarkim, kad sudomi, grįna, galim. Bet vis tiek, žiūrėk, aš, pavyzdžiui, žiūriu dabar elektrinį gitarą tiek įsivystę, tiek įdomios technikos įvairių, tiek įdomių garsų, o jį vis tiek tokie, nu, kaip akomponuojamas. Grupėse visur jį ten pasoluoja, palaiko ritmą, bet toks, nu, pianinas, mes žinom, va, išėjo pianistas ir grojo koncertą, visi jam repetuoja, tų vokalistų nereikia, ten pianinį grojo, ten su kokiu smuiku. O elektrinė gitara tikrai nemažiau galimybių turi, ten negu smuikas ir kiti instrumentai, bet vis tiek labai dar taip kukliai skinasi tokio solinio instrumento tą neakomponuojantį. Kada instrumentinės muzikos? Gal pasie... Ar teko buvo kokia instrumentinė kūrinė su grupė, ar šiai dėl? Teko, va galiu demonstruoti kažkada ten. Tokią temą kažkokią tonį, makalpain temą atrodo, iš seniau ten būdavo. Nu, teko buvo. Na, o kaip publiką priimdavo palyginus su kažkokio vokalinėm ir kada instrumentinė? Ar jau taip labai?